Kruonio seniūnija yra didžiausia savo plotų seniūnija Kaišiadorių rajone. Seniūnijai priklauso 98 kaimai, kuriuose gyvena daugiau nei 3000 gyventojų. Kruonis. Kruonio seniūnijos centre įsikūręs Kruonio miestelis pirmą kartą paminėtas 1472 metais. Kruonis, kuriame šiuo metu gyvena apie 700 gyventojų, nuo seno žinomas kaip daugiatautis miestelis. Iki Antrojo pasaulinio karo jame gyveno lietuviai, lenkai, rusai, žydai, totoriai, o dar anksčiau ir karaimai. Dabar miestelyje stovi medinė stačiatikių Dievo motinos globėjos cerkvė, kuri pastatyta 1927 metais. Ir katalikų švenčiausios mergelės Marijos Angelų karalienės bažnyčia, kuri pastatyta dar 17 amžiaus pradžioje, kai Kruonio dvarą valdė Oginskiai. Tuo metu tai buvo stačiatikių cerkvė su Oginskių giminės laidojimo rūsiu. Šiandien bažnyčioje galime pamatyti ir 17 amžiuje sukurtus Teodoro Bogdano Oginskio ir jo sūnaus Samuelio Levo Oginskio skulptūrinius antkapius, vaizduojančius miegančių riterių figūras su Oginskių herbais. Šiame pastate darniai susilieja lietuviškojo renesanso ir stačiatikių cerkvių struktūrinės bei meninės savybės. Prie cerkvės veikia ir stačiatikių vienuolynas. 1919 metais cerkvė atiteko katalikams ir buvo paversta katalikų bažnyčia. Kruonio miestelis stipriai nukentėjo per 1812 metų Prancūzijos-Rusijos karą. Stipriai apgriauti ir neatstatyti Oginskių dvaro rūmai. Po 1830 metų Lietuvos ir Lenkijos sukilimo prieš Rusijos imperiją, prie kurio aktyviai prisidėjo Oginskiai, carinė valdžia konfiskavo jų valdas. Kruonio miestelis ir dvaras atiteko cariniai administracijai, kuri nesirūpino dvaro išsaugojimu. Senieji Kruonio gyventojai pasakojo, kad patys gyventojai ardė apgriautus rūmus, o plytas naudojo krosnių statymui. Iki šių dienų išliko tik buvusio dvaro rūmų fragmentas, vadinamas pilies griuvėsiais, kuris dabar yra archeologinis paminklas. 1978 metais pradėta statyti Kruonio hidroakumuliacinė elektrinė, kuri yra vienintelė tokio tipo elektrinė Baltijos šalyse. Pagal pradinį projektą elektrinėje turėjo būti sumontuoti 8 agregatai, bet dėl žaliųjų nuogastavimų apie daromą žalą Nemuno krantiniai galiausiai buvo nuspręsta įrengti 4 agregatus. Tik po nepriklausomybės atgavimo elektrinė statyba buvo užbaigta. Pirmasis agregatas paleistas 1992 metais, ketvirtasis praėjus dar 6 metams 1998. Pastatytos elektrinės gale 900 MW, o tai yra beveik trečdalis anksčiau veikusios Ignalinos atominės elektrinės pajėgumo, kuri turėjo didžiausius pasaulyje branduolinius reaktorius. Neatsitiktinai elektros simbolis žaibas tapo ir 2007 metais patvirtinto Kruonio herbo motyvu. Darsūniškis. Kruonio seniūnijoje prie Nemuno išsidėstęs Darsūniškis viduramžiais buvo svarbiausia šio regiono gyvenvietė, minima jau nuo 1372 metų. Kryžiuočiai ne kartą sudegino Darsūniškio pilį, kur pirmą kartą Lietuvos teritorijoje 1382 metais panaudota artilerija. Darsūniškio pilyje didysis kunigaikštis Vytautas 1430 metais rašė vieną paskutiniųjų savo laiškų,
kviesdamas ordino magistrą į karūnaciją. 18 amžiaus pabaigoje pastatytos koplytėlės vartai ant dviejų pagrindinių kelių vedančių į Darsūniškį, kurie buvo tikima, padės apsaugoti miestelį nuo jį siaubusių gaisrų. 1910 metais pastatyti treti Švento Jurgio vartai, kurie 1963 metais buvo nugriauti sovietinės valdžios, atstatyti 1990-aisiais. Kalvė. Kruonio seniūnijoje vienas žymiausių statinių yra Kalvių bažnyčia, kurią Kalvių dvarininkai Vavžetskiai pradėjo statyti 1800 metais. Bažnyčia ypatinga dėl itin retos Lietuvoje rotondinės formos. Tokios formos bažnyčių Lietuvoje yra vos dvi. Kruoniečių sugebėjimą saugoti praeitį liudija prie Maisėjūnų piliakalnio 2008 metais pastatytas paminklas, skirtas 1348 metais vykusiam Strėvos mūšiui atminti. Taip pat jau trejus metus prie Maisėjūnų piliakalnio vyksta baltų kultūros šventė, archaiško folkloro ir senųjų papročių festivalis.